reikėtų važiuoti per Kėdainius, bet tenai gaunasi iki pirmos pakrovimo stotelės apie 140 km. Tai gali būti, kad iki jos nedatrauksiu. O pati pirma stotelė važiuojant per Kryžkalnį būtų prie Kelmės, bet ten nestosiu, nes dar nereikės. Iki antros stotelės važiuojant pro Kryžkalnį yra maždaug 90 km. Pažiūrėkime, kiek įsikrovė. Režimu 197. Na, buvo krauta patalpoje, vien dėl tos priežasties, kad truputį daugiau kilometrų nuvažiuočiau. Taigi vėlgi reikia nusiresetinti sąnaudas. Taip pat nusiresetiname kilometražą 100%. Kokie dabar 2 laipsniai. Kadangi automobilis krovėsi šiltai, išvarytas į lauką, kondensavosi ant langų. Pat galime vidutinį greitį. Distancija. Nieko nereikia. Štai ir nebėra 10% baterijos, nuvažiuota 14 km. Vidutinės sąnaudos 20,1. Važiavimo sąlygos neblogos, truputį pusto. Priešpriešinis vėjas. Važiuoju maždaug 90 km per valandą greičiu. Važiavome į pirmą pakrovimo vietą. Liko 29%. Sąnaudos vidutinės 19. Iki Kryžkalnio pūtė pakankamai stiprus priešpriešinis vėjas. Nuvažiuota 92 km. Laikas eiti pažiūrėti, ar veikia stotelė. Nes dažnai būna, kad neveikia. Norėjau, kad skidelėje rodytų lygiai 100, bet pritrūko kantrybės laukti ir išvažiavau su 99%. Kaip matote, dėl greito krovimo pakilo ir baterijos temperatūra. Važiuojam 90, bet fūros eina kaip prastovinti. Pabaiga 30 lyfui. Esame Kaune, jau net pajungta krautis.
ką, nuvažiavome 95 km ir liko, kai pradėjo krauti, 34%. Iš viso nuvažiuota 188 km, vidutinis 17,9. Sąnaudos mažesnės vidutinės turbūt todėl, kad autostradoje jau vėjas pūtė iš šono ir iš galo, bei po greitojo krovimo temperatūra baterijos pasiekė optimalią. Iš viso sugaišau 2 valandas 53 minutės. O atgal iš Kauno į Šiaulius kelionę pradedu su 24 lyfu. Pirmas sustojimas vyksta prie užeigo šalia kelio. Baterija pasikraunu iki 85%. Iki Šiaulių lieka 181 km, o iki kitos stotelės prie Pastogės 50 km. Atvažiavus prie Pastogės liko 34%. Įsikroviau beveik 9,5 kWh. Iki Nikolas lieka 50 km, iki Kelmės stotelės 90 km. Kelmės tikrai nedatrauksiu, tad stosiu Nikoloje, o tada jau iki pat Šiaulių. Sustojus Nikoloje rodo, kad nuvažiuoti dar galiu 38 km. Nerizikuoju ir kraunusi čia, nes iki Kelmės yra 40 ir dar nesu garantuotas, kad stotelė veiks. Pakraunu iki 90%, dabar jau važiuosiu tiesiai į Šiaulius, iki jų 82 km. Na štai viskas, parvažiavome. Kaip matote, liko 20 km nuvažiuoti. Nuo praėjusio nuo Nikolos nuvažiuoti 84 km. O iš viso nuo pirmo pakrovimo nuvažiuoti 200. Ačiū uždėmesį ir iki.